Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Pasvalio. Klaidinamų judesių, tačiau Galdikas su giga kolektyvinėmis pastangomis apsigynė, o trūksta gero lygio snaiperių, klysta šeimininkai. Pabėga jo gėlą ir keista, kad Lekūnas net paprastai baigė iš pokrepšio. Du taškai su pražanga. Naudojasi Griciūno užtvarą. Amigo gerai ginasi, laiku pastojo kelią varžovui, bet Giedrius Stankevičius. Tai šoka Giedraitį, šalia buvo Slavinskas, Karolis atkovojo kamuolį ir niekas. Niekas, šio epizodo lyg ir niekas nelietė kamuolio. Taip atrodo, kad arbitrų klaidelė, na, bet kam nepasitaiko suklysti ir Kovičius gerai mato aikštę, atsidengęs krašte Tomas Lekūnas. Amigo, ką čia daro meksikietis? Ir vėl Lekūnas, nors dar turėjo šiokią tokią galį. Iškoti kitų opcijų. Amigo užtvara ranko Mirkovičiu ir serbo tritaškis. Gesnių veiksmų. Ir štai, koks netikėtas sprendimas. Žaidėjas. Amigo Mirkūnas. Giga iš toli ir dar kartą taikliai Norbertas Giga. Pelnykštė šeimininkai šiame kelinyje. Giedraitis lygina rezultatą. Karolį mesti iš toli. Giedraitis kūno ir nespėja. Slavinskas aplink, kelių metrų spindulių nėra nei vieno varžovo ir tuo. Jogėla, matasi Jogėla iš trijų taškų zono. Nekyla Petrilevičius prie Jogėlos, turbūt dabar jau reikia tą daryti. Lutinovičius pražanga, trys taškai su į kraštą. Sučiogas Slavinskas, komandos draugų Jogėla, įtik į lentos kraštą pataiko Slavinskui. Lyg iš dangaus nukrinta Jogėla. Slavinskas dar kartą iš krašto, Džiogas Slavinskas. Prasiveržimas, perdavimas Lekūnui, du taškai su pražanga. 10-3. Maniga dar meta iš savo aikštės pusės netaikliai. Taigi 77-73 po dramatiškos kovos. Pergalė išplėšė Klaipėdos Neptūnas ir antrą kartą šį sezoną įveikė pieno žvaigždes.